Aš manau, kad priežastys yra kompleksinės ir ilgalaikės. Čia nėra kažkoks tai precedentas, kažkas nutiko staiga, čia kažkokia informacija pasirodė, kai buvo pasirodę spaudoje įvairių insinuacijų. Daug kas šiandien yra pasakyta, daug ką paminėjo gerbiama premjerė. Ir iš tikrųjų ministras turėtų matyt būti savo srities garvežys. Ne tai, kad kažkas čia ar trukdo, ar netrukdo, ne tai, kad yra skirtinga komunikacija, bet tu turi visada būti priekyje visų temų, kurios yra tavo lauke. Tam ir yra ministras. Tai ar tai būtų brigados atvedimas vokiečių į Lietuvą, ar tai būtų šauktinių reforma, ar tai būtų perėjimas prie divizijos, ar tai būtų Lietuvos gynybos pramonės užsukinėjimas. Tai norėtųsi proaktyvumo, kad tai nebūtų iš tam tikrų, na, kartais ir atrodytų atsargių tokių gynybinių pozicijų, kurios yra suprantamos vairuojant sudėtingą didelį laivą, tas yra suprantama, bet vis tik tai norėtųsi ir daugiau anglių, tą, ką pasakė gerbiama premjerė, kad norėtųsi intensyvumo ypač tokiu metu. Geopolitinė situacija yra sunki ir pavojinga Lietuvai, tą visi sutinka, kad mes turime ieškoti ir papildomų lėšų gynybui, visi sutinka diskutuoti, kalbėtis, reiškia, poreikis yra. Ir čia va tam finaliniam tokiam kėliniui, matyt, reikalingas, reiškia, išleisti aikštelę snaiperį, kuris mes tos galbūt lemiamus. Bet jūs, poną Anušauską, prilyginot garvežiui, kuriam reikia daugiau anglių, tai ponas Kasčiūnas kas tada būtų? Aš ir kalbu, kad ministras turi būti garvežys. Jis turi būti garvežys su daug anglių. Garvežys tinka. Kuris meto tritaškas. Kuris meto elektrovežio dabar daug palyginimų nuskambėjo. Gal elektrinio traukinio pradžioje.